Vat kalba. Jūs juk irgi galėtumėt būti, reiškia, Seimo šis beitas. Tai šis ar negalėtumėt savo gražių balsų pasipraktikuoti? Vat. Gerbėmiai kolegos iš kilmingo posėdžio svečiai. Džiaugiuosi ir didžiuojasi galėdama atidaryti šį valstybės parlamento posėdį. Noriu pasveikinti jūs visus susirinkusius Lietuvos Respublikos Seimo posėdžių salėje padiskutuoti aktualiausiai šiandienos klausimais. Neskubėkit, nes Seimo nariai gali ir nepagauti minties. Ir dar biški to, kad tam filme, kai būtų, tam animaciniam tokiu. Taigi reikėjo paprašyti. Tai va, įsivaizduoju, kad sėdžia, ne, 140 vyrų, ne, ir... Gerai. Neįdomu ten, nu, susirinkus, Seimo nariai. Aš maniau, kad mes čia rimtai šnekam. Nu, jeigu kaip filme, gerai. Biški su filmu toks, su pasipotenimu. Aptarti kylančius iššūkius, apmastyti tai, kas jau pasiekta. Nubrėžti kelio gairės visam tolimesniam problemos padarinių likvidavimo procesui. Tikiuosi, kad šioje diskusijoje išsakytos nuomonės bei pasidalėjimas mintimis padės mums visiems geriau susivokti, kas šiuo metu vyksta Lietuvoje bei pasaulyje ir nuspręsti, kokią vietą bendrame Europos kontekste užimsime mes. Aš manau, kad po tokio pranešimo Lietuva kaip valstybė pasieks G-tašką. Ir po tos kalbos iš karto dar eina už tekstas už kadro garso režisierius Germanas Solovjovas.